Ejau, sveikučiai, draugai. Jo, soriukas, filmuoju iš telefono, gali garsas būti prastas, bet pamiršau pasimti kamerą iš darbo, tai dabar atgal nevažiuosiu, nes neturiu visiškai laiko, bet noriu bent padaryti pradžią. Tai būtinai paspaudžiam laikančio video, nes manyčiau, jis tikrai bus įdomus. Aš pats dar nežinau, kas čia gausis, bet pamatysim eigoj ir turėtų būti viskas gerai. Mes pradėsime ruoštis į pirmąją treniruotę su Bembučiu, kuri vyks gegužės 6 dieną Kačerginėje. Jungsim ketvirtą bėgį ir bus pirmoji treniruotė prieš pirmąjį jau etapą, nes sekantį savaitgalį vyks pirmas etapas Latvijoje. Bet tam reikia dar labai daug padaryti ir paruošti mano Bembutį. Ei, sveikutis, senas draugė mano mylimas. Kodėl tu dar mėgi? O todėl, kad šeimininkas apsileidęs tvarko vien tik salės ir manęs neprižiūri, apsileidęs jis visai. Oi, dovanok, Bembuti, žinok, dabar aš tikrai prie tavęs jau pridėsiu rankeles ir bandysim kažką su tavimi padaryti. Oi, labai gerai, Simai, pagaliau tu jau baigsi tas straikės ir duosi man dėmesio, nes man jo labai reikia. Aš čia visą žiemą prabuvau šitam garaže, o dabar pagaliau išvysiu dienos šviesą. Nu gerai, gerai, viskas, nepyk, tikrai aš tave bandysiu prikelti, kad galėtumėm sustartuot šitame sezone. Labai gerai, pradėkime darbus. Gavau bylos nuo Bembučio. Dar netoks baisiai piktas, dar lengvai šnekėjo. Žiūrėsim, ką šitas byteris, jisai ant manęs nepyksta. Nes aš jam buvau davęs daugiau meilės šiame sezone. Žiūrim, ar dabar jis tą mum meilę parodys, ar nebus nusėdęs akumuliatorius. Veikia. Biškį pakūrenam ir einam bandyt kurt Bembutį. Šitas Bembutis junior ramiai savo užsikūrė, be jokių trukdžių. Ar viskas tau gerai? Nu, tikrai man gerai, kodėl aš junior, bet šneku tokiu balsu storu. Nežinau, lyg aš jaunesnis turėčiau būti. Tu mane aiškink tenais. Mano toks balsas yra iš Bembutis, todėl aš taip šneku. Juokiuosi ir galvojai iš savo senolio, kad šneko plonu balseliu. Gal bus jam kiaušiukai prispausti? Tuoj aš tau prispausiu kiaušiukus. Gerai, broliai, nesipykit. Viskas, einu pakurt Bembutį. Gerai, greičiau kurt, nes negaliu, kaip tas jaunimas tyčiasi iš manęs. Tuoj. Tikiuosi, akumuliatorius tavo nebus nusėdęs. Gerai, ne, o Jezus, užmiršau, ką daryti. Palauk, elektra yra. Nu, bandom. Kažkas gero, laisvas bėgis. Visi ok, sankabą išminam. Bandom! Ir kažkaip jį užsivaryti. Bembutis kūrenas jau laukia ir šalia Bembutis junior. Žuolis. Šitas gal nelabai. Vietu ant manęs tai nevaryk. Ką nevaryk, tu pažiūrėk, jis yra visas apdaužytas. Tai mano tokia ir paskirtis ir yra gal. Gerai. Baigit, nusiraminu. Abu geri, tu labiau, tu irgi geras, viskas čia gerai. Jo, einu traliuką kraut ir Bembutį varyt antralo ir važiuosime į ten, kur buvo ir mūsų jaunasis Bembutis. Taip, pasauliu į reabilitaciją. Pažiūrėsim, kas mūsų senajam Bembučiui atsitikė, neatsitikė. Reikia apžiūrėti, peržiūrėti, su sankaba reikia išsispręsti reikalus. Tai
šitą neužilgo ir pamatysit. Viskas, nelabai turiu laiko, einu, viską ruošiuosi ir varau ant ralo. Turim sekmadienio gražią dieną. Pasibaigiau darbus šiandien iki pietų saliai pasidarbau, o dabar važiuosiu pasauliu. Einu dabar pirmiausiai į garažą, pasiemu keletą daiktų ir reikia lėkt pasiremontuot mašiną, padėt. Nes išėmė Saulius dėžę ir ten radom truputį smagumų. Ko čia man atsirakini? O, gerai. Radom šiek tiek reikaliukų, bėdų, tai dabar susirinku, ko reikia ir važiuojam tvarkyti. Tai va, dangutis garaže stovi, ilsisi ir jisai jau neturi dėžės. Jau pas jį dėžė nuimta ir daugiau nieks nepadaryta. Kaip naujas. Tai turim tokį daiktą iš Samsonas Motorsport. Atkeliavo, tiksliau, kad aš jau užvakar paėmiau sankabos remkomplektą. Tai va, du diskeliai nauji ir du tarpžiedžiai. Tarpdiskiai, jo. Nes mūsų sankaba pasakė tiutiuotę viso gero ir dar pasakė viso gero, tai pedal bokso cilindriukas, jis dabar visas išardytas. Bet nuo jo čia realiai viskas ir prasidėjo. Pateko šiukšlių iš šlangos. Į jį patį jis pradėjo kištis, prastai pradėjo veikti, tada iš lėto atleidinėdavo sankabą, o tuo metu jau kai gazuodavau, tiesiog pagrindinis dėžiai cilindriukas taip pat buvo neatleidęs pilnai sankabos ir po biškį vėlė, kol pilnai nuvėlė sankabą, žodžiu, ir jinai pradėjo buksuot. Ir va taip... Sudeginom gerą sankabą, kurią naudau 2 metus, nors ją galima naudoti realiai ir 5 metus. Bet vėl užlipom ant kitokio grėblio cilindriukų, irgi panašus reikalai, tai dabar keisim vėl. Trečią jau cilindriuką ir antras remkomplektas, bet jau trečią kartą taisoma sankaba yra. Tai nu, dabar jau gal šį kartą išsispręsim bėdas ir jau nereikės, kai taliočiam tų sankabų. Tai tuoj parodysiu, kaip atrodo senoji. Va, senoji sankaba, nesimu pirštinių, bet realiai diskai tai kaip ir rimti tokie, šiaip mėsos, tai pas juos tikrai daug, bet jau vat, su tarpdiskais jau yra problema, nes jau net pakeitę spalvą ir pilna žemėlapių, va tokių visokių ryskių, kuris jau kaip perkaista, jis išsikraipo ir neužspaudžia normaliai tada diskelių ir pradeda sankabą vesti. Dabar šitus daiktus naujai sudėsim. Ir bus gerai, o štai abelmutis be dėžės, smagretis, tai kaip ir viskas su jo gerai, nes jis yra gan iš storo metalo, tai čia jį sukraipyti turbūt nėra šansų, tai su jo kaip ir viskas gerai. Plokštuma šiaip lygi, nėra jokių ryskio ar dar kažko, kaip ir viskas bus gerai. Einam kraut dėžę. Tai, dėžė jau prisukta. Sankabu matosi, viskas nauja sudėta. Norinta beveik jau. Turėtumėm sužiūrėti, gal jau atkabins ratus, bet kaip ir lyg ir viskas pajungta. Dar šitą tik šlangutę reiks nuimti. Mes orinom sankabą. Ir raktelį dar ten išsimt reikia. Ir kaip ir viskas padaryt. O, mano varikliukas! Sekantis. O čia irgi bus kontento, galėsit pamatyti. O kad šitas variklis susirinktų dar daugiau arklių surinktų, tai užbėkit visi į kontribį ir prisidėkit prie šito varikliuko. Nes gal jisai įspaus ir netyčia daugiau arklių. Bet reikia jūsų paramos, bičiuliai. Saulius įmečina. Troselį bandu pagauti dėl išsipašius. Nesijaudink taip labai. Jaudinus visas drebus. Iki šeštadienio padarysim.
Na, mes vėl garaže pasauliu ir Bemutis taipogi tam pačiam garaže. Dėžė viskas padaryta, viskas kuriasi, viskas kaip ir turėtų važiuot, da, aišku, nevažiavom, bet šiaip tai viskas kaip ir veikia. Na, jo, sankabėlė veikia, Saulius čia prardės reikalų. Oi, kriauklė turbinos nuimta ir čia vamžių kažkokių. O nuimta viskas tam visi šitai žaislai, kad įgyvendint žiemos planą. Šiaip reikėjo jau anksčiau padaryti, bet dabar bandysim įstatyti hidraulinį vairo stiprintuvą. Elektrinį vairo stiprintuvo siurblį atjungsim, viską mesim lauk ir bandysim įdiegti naują hidraulinį, kad vairas sukiotis pradėtų pagaliau. Sprendimas atsirado štai toksai šiandieną. Tai yra vietoj realiai, kur būdavo originaliai NV8 šita vandens pompa. Į šitą vietą bandom įsprūdinti štai tokį BMW hidraulinį originalų vairo stiprintuvą. Pas mus vandens pompos nėra, yra tik dangtelis. Tai prie jo bandysime pritvirtinti ir jau kažkiek jau pritvirtintas daiktas pats siurblys, bet jisai yra per daug atsitraukęs į priekį ir nepavyksta mums taip paimti tiesiogiai ir uždėti ant dirželio. Bet dirželį dar mes galim per vieną akį pastumti į priekį, per vieną griovelį ar kažkaip taip. Labai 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 minimaliai, bet turėtų kaip ir pavykti šitą dalyką įgyvendinti. Uždėjom didesnį škyvą lygiai taip pat kaip ir padarėm biterį 46 modelyje. Tai čia įdėtas, koks yra čia, Audi ar čia Volkswageno? Audi. Nu ir Volkswagen'e geriau skamba, nes kažkaip jie bu bemus jau blem Audi detalės pradėjo eiti. Negeri ženklai. Bet už tai gal geri sprendimai. Tai įdėtas Audi ar tai Volkswagen grupės škyvas, kuris yra ženkliai didesnis, realiai bus lygiai toks pats setupas kaip ir 46. Jeigu bus viskas taip kaip biterį, tai veiks superiškai. Tai va, aišku, dabar reikia jį prisimontuot, susižiūrėt, kad užsidėtų visas dirželis, viskas veiktų ir viskas tilptų kaip priklauso, tada vėl sudėt kriauklės, o paskui, ko gero, rytoj bandysim kažkaip viską gražiai pajungti, nes vėl reikės bakelio vairo stiprintuvui, tada radiatoriaus priekį, kad aušintų, filtriuką įstatyti, nu realiai lygiai ta pati sistema kaip ir biteriai. Ir viską, aišku, nuvesti į vairo kolonėlę. Video update'as. Tai jau mato dirželis pabandymų uždėtas Volvos 5 gyslų. Tai žodžiu, 6 reikia gyslų mums dirželio, bet jau kaip ir matot, stovi visas pritvirtintas brūčiai, privirštas. Jau, dabar rytojaus darbas tai belieka sutvarkyti įtempėją, nes šitas amortizatoriukas jau sugedęs. Čia dar sriegį reikia sutvarkyti pagrindinio įtempėjo. Nu ir dirželį nusipirkt naują ir paskui pajungt šlangas visas. Tai čia pajungt kažkaip reikės ten eit. Čia bakeliai, žodžiu, radiatorių. O dar yra ką veikti, bet jau vairas šviečiasi, kad gali būt pas mus geras. Lindukų jau nebėra, nagų taip pat nebėra, bet jau yra siurblys. Ten va toks daiktas škyvas padarytas, tik šitą dar rytoj naujai dėsim, nes šis senos biterio daiktas į centrinis guoliukas. Ir jau viskas pajungta, vairas kaip ir veikia, tik aišku dabar dar šitam laikikliukas dažosi laukia. Čia jisai prisiseks, o čia dviesi dviem varščiukais ir va čia laikysis. Tai va, čia nupirktas šitas naujas daiktas, toliau šlangos visos nupirktos, radiatoriukas. Čia paslėptas, tik ne naujas, o dėvėtas, bet nikščiai jo labai nematys ir turėtų funkciją atlikti. Tai dar liks susijungti čianais, sudėti filtrą, pakeisti rytoj tą įtempėją. Daugiau, taip ir lyg ir viskas. Rytoj dar prisukam, įsidedu diržus, nes šiandien neturiu biterį, reikės išsimti. Ir turėtų bembutės rytoj važiuoti, jei pavyks. O dar štai kokius pasiskolinau iš Lino Klevinsko ratus priekinius, šiek tiek yra jie siauresni. Ir su tokiais turėtų jau važiuoti. Aišku, čia šios pabandymai. Nežinau, ar jie tinka man prie dizaino, šiaip norėčiau su palangė šių, bet kaip pabandymui tai turėtų tikti, tai didelis ačiū Linui. Padangos naujos, jos lygiai 235,
40, 18. Nu ir gal važiuos šitas monstriukas. Tai jo, rytoj dar lieka darbų. Rytoj vėl anksti kelios, nes reikia ir busą pasikraut. Gal dar šiandien kažkiek spėsiu pasikraut. Šiandien ryte ir padangą susimontau, ir kurą užsipyliau. Ir prie mašinos pasikrapšti, bet realiai tik tais į vakarą. Nes visą dieną pravažinėjom, kol susiradom visas dalis tinkamas, ko mum reikėjo. Tai bakelis, radiatoriai, šlangos, ten laikikliukai, štuceriukai ir taip toliau. Nu, lyg ir pavyko, šiaip jau vairą sukinėjom, tai, nu, pizdėts ant vietos, tai sukasi tikrai lengvai, tai aš įsivaizduoju, kaip jisai turėtų veikti trasoje, tik tais, daug dėvę, kad viskas veiktų ir viskas laikytų. Važiuoju namo ir susitinkam jau ryte. Kaip, tai čia tau kažkaip neįprasta? Standartiškai pasikeitė motorą į dvigubą. Ne, dar nekeitė. Tu neprikalbink čia. Tai taip pat. Tie pačiai žiūrovai, mes jau ryte esam Kačerginės Nemunio žiede. Prie mūsų yra Driftiškų meras, tarkim, galimai. Mes atvažiavome į Kačerginę. Bandysim pagazuoti, žiūrėsim, kaip čia mums šiandien pavyks. Boski, jungi virš jungi, viso gero. Vimės? Jo, šiandien paimsiu pirmą vietą. Aš čia paėmėjau vietą, va, mums va, už botlėmų. Thank you.
imsim laukan dėžę ir mes grįžę po kačerginės į garažą. Reikia žiūrėti, kas čia jai atsitiko. Neaišku, kas čia pasidarė, bet kažkas pasidarė. Kažkas iškuolė. Laikyk. Žiūrėk metalo, kokį kažkai apsukta. Maknėdį, matai? O. Nu. Paknėdį, kirito į diskatorių negaliu. Išmint sanką. Jis kažkur nukrito čia. Kažkur tai nukrito. Knėdė, tai kaip jis pavadino. Naujas diskas. Nu. Ir vieną knėdį iškrito. Nu. Popolį vadinasi va čia. Jo. Kažkur, negalėjom išmint sanką, bet va čia va drožė. Tiek reikalų.